Čiau. Aš Estela Aleknavičiūtė. Esu iš Lietuvos, šiuo metu gyvenu Latvijoje. Šiame festivalyje esu buvusi daugiau nei 5 kartus. Ir įspūdžiai yra neišardomi, jie yra įspūdingi. Man šis konkursas davė perspektyvas, kurių ne vieno festivalio organizatoriai negalėjo duoti anksčiau. Turime beproto gražias draugystės su visais festivalio dalyviais, kurios yra neišardomos. Taigi visus labai kviečiu į šį festivalį, todėl kad jis yra įspūdingas, nepakartojamas ir tiesiog aš įsimylėjau su šiuo festivaliu.